taką nors įgalvų, jie nuėgi taką atsitikti. Kaldinė, nu jūlė. Kaip keliniuką. Normaliai. Gerai. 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 Ką, sveiki, labą rytą, iš Šemonikso, Prancūzijos. Šiandien pradedam žygį, 60 km po Alpes. Ir šiandien jau pradėjom startą nuo 7 ryto. Štai mūsų kalnas, prieki pradžia mūsų. 2 km sukilimo, šiandien 20 km ilgio. Ir startuojam. Five hours later. 5 minutes later. Jis greitė po 5 valandų. Ten yra Europos stogas, vadinamas Mont Blancas. 4-8 km. Ką, kada nors? Planuose yra, šiandien einam kitą pusę. Jį matysim iš kitos pusės. Ką, jau einam kelyje kokias 3 valandas. Pirmas brikiukas šiek toks pavėsė, prisėdam. Su va tokiu vaizdu. Virš mūsų čia skraidžia paraglaideriai. Malūns sparniai skraidžia. Esam bent 8 km aukštį jau. Ir sukilom 9,40 metrų. Tai beveik pusė šios dienos. Šios dienos planas yra 20 km. Nežinau, nesimna, minėjau, neminėjau. Ir 2 km į viršų. Vaizdai nerealūs kažkokie. Jau dabar netaip karšta, biškiai aukščiau pasikėlim, tai nėra to karšta tokio. O, žiūrėkit. Eik, tu savo kaip pasakai kažkai atvirūkę. Biškį tiesa toks smogas yra, tai dar ne taip gražiai gal atrodo, bet realiai tai belia kas ten Mont Blanco viršūnė. Ir iš ten mes atėjom. Šemuny miestelis, Šemuny miestelis. Skaitomas tokia haikerių meka, nežinau, europinė. Nes čia va Mont Blanco kalno papėdė vyrais. Ir čia iš viso pasaulio žmonės skrenda gražėtis šitais vaizdais ir haikint po kalnus. Ką, mes iškandom biškį ir važiuojam toliau. Aktyviai tada gali daugiau. Ok, pusiaukelio bėg. Pirmas refugijai.
Ne, mūsų aišku, bet gavom po vieną šaltą. Činčin. Činčin, visi, kas tukas. Kas šalta, kas kolas, kas vandens. Debesai užtraukė visą vaizdą. Biški, aišku, gaila. Matosi dar biški tik apačios. Ir biškutis man blank. Bet ten nuo pusėj, debesai nėra, tai mes vėl eisim ten toliau. Tikiuosi, vaizdų turėsim dar. O dabar perekūras, pietus ir atsigyvinimas. Pietūras. Užėmė visą šitą refugį, visus stalus. Nu, pasiekėm biškį šio kitokio lygų kelio. Ir vaizdai pasikeitė dabar į kitą pusę. Iš tos pusės lieka tie patys vaizdai. Mont Blancas apsnygtas. Ir toliau kitos viršūnės irgi apsnygtas. Šitoj pusėj sniego nesimato. Ir žmonių padaugėjo iš tikrųjų čia. Aikirių bėgikų, va, kažkas bėga. Vėl nereikės ten eiti. Nežinau, tai žodžiu, mūsų kelias dabar eina tiesiai. Ir tikiuosi ne per tą viršūnę. Nu, žiūrėsim, daisim bus matyti. Ką Dainio rodo? Rodo jau. Man reiktų tą terainą įsijungti. Yra terainą. Reikia. Prasideda toks kliūčių rožas. Aš žinokia, jau šitaip, Juliu. O taip smegiau lasdas į priekį ir jau lasdom. Ten va, ką tik kopičiam, nusileidom jau. Ten kažkas dar lagina. Nu, kas yra? Yra, jo. Fotkinam. Nėra laiko? Susidėk lasdas. Nėra laiko. Ką? Nepykit su durnevau. Pagaliu, kad nesitėsiu vienu dar. Takas prasidėjo tokiais akmenais, olenam. Einam tokiu tarpekliu ir toliau eisim per tavo kalną ir vėl turbūt žemyn. Ir liko apie 3 valandas. Bet jau lengviau, jo? Išvis, kai gulbę plaukiu. Bet kažkas ten lagina. Mažiai, kaip klubą jūt. Ok. Man irgi lengva, aš pagalius jūs pakavau kažkaip. Kažkaip geriau be pagalių dabar. Jau leidžiamės kuris laikas žemyn. Toks slėnis va gražus. Pas mus iš šoną. Priekiai va kokie kalnai irgi atsidaro. Mūsų grupė biškiai įsitempė. Kažkas priekiai, kažkas atsiliko. Mes per vidurį. Oras pasaka, šilta. Netgi karšta. Bet ją pačia lipa ne taip prakaituojasi nors. Oi, tu. Tas nors gerai.
kas blogai. Nėra jokių upelių, jokių šaltinių. Tai su vandeniu biškį strioka, reikia taupyti. O tose vietose, kur valgiam, ten tie refugijas pirmieji, tai 1,5 litro butelis vandens kainuoja 6 eurai. 6 eurai, tai va tokia kaina vandens. O kai tokia karšta diena, nieko nepadarysi ir turi pirkti, nu. Turi pirkti, nes vanduo yra būtinas tokiuose žygiuose ilguose ir tokia karšta diena. Iki mūsų namelio pirmo, ne pirmo, nu šito kalnų namelio. Liko, sakyčiau, apie 1,5 valandos. Tai šiandien jau 2 kilometrai yra sukilimo. Ir dabar žemyn tikiuosi ir ten kažkur už... Ten va nusileisim ten už to posūkio, dar už to kalno. Kažkur paėjus jau turėtų būti mūsų pirmas refugijai. Kur praleisim savo pirmą naktį kalnuose 2 kilometrų aukštį. Dar tokiam aukštį nesu mėgojęs. Bus nauja patirtis. Manau, niek šiandien nėra mėgojęs. Ai, nors gal vienas kitas žmogelis ir mėgojęs. Tai ką tada, manau, sekantis įsijungimas jau iš mūsų refugijai. Nebent kažką pamatysiu dar įdomesnio. Bet tai čia visur, kur eini. Nežinau, aišku, per kamerą. Niek šiandien nepersideda. Bet mes čia kaifuojam. Kaifuojam. Nu ką tik sakiau, kad nėra vandens ir štai tas vanduo. Išsigelbėjimas, įsipylasi butelių savo. Šaltinėlė. Au. Čia netgi būtų gerai įsimaudyti, ką? Va, labai. Bet laikas biškis spaudė. Kojas, ne, įmerkiu. Bent kojas, ne? Gerai, aš irgi įsipilsiu buteliuką savo, kad nemokėt paskui po 6 eurus, kad nemokėt paskui žmanį. O tai kur mano bambaliukas mažiukas? Ojojo, čia neblogai nusileidom. Štai upelis jau, tiltelis. Ir ką, pradėsim mūsų sukilimą į viršų. Tai, slėnio pačia. Kaip gerai būtų įsimaudyti dabar, a? Bet čia neina niekaip reikia turbūt. Ir laikas mus spaudžia. Spaudžia laikas mus. Jau apie 5 toj. O dar sukilimas laukia. 0,5 kilometro. Ok. Einam toliau. Šiandien tokia sunkiausia diena, 20 km su 2 km sukilimu. Tai nieko, rytoj atsipūsim. Jonas su Dainium turbūt neapsidžiaugs dabar, kad reikės lipti vėl tą kalną. Nu nieko nepadarysi, atgal kelio nėra. Nėra atgal kelio. Palapinė, jeigu turi, tai jo, gali statyti čia ir mėgoti. Dar kažin mūsų kitą. O, dieve, kaip jie tornitam. Tenai, jeigu matosi. Tai žodžiu, jeigu mes pirmi ateinam, nes mes turim iki šešių valandų turim ateit, kad čekiną padaryt ten vakarienės spėt. Tai dabar mes paspausim, o jeigu vėlos, tai nieko tokio, mes jau būsim rezervavę. Nu, lovas užėmės, žodžiu, ten. Hostelio tipo vėl, tos toks hatas, kalnų namelis. Ok, visio, susitinkam namelį.
paskutintos jėgos. Bet jau, va jau namukas mūsų matosi. Bet čia dar kilometras. Ojojoj. Žodžiu, mūsų grupė atsiliko per pusvalandį kažkur. Tai, nu, bet čia vienas kelias, tai turėtų daryti. Biškį gal vilos, bet svarbu, kad daryti. Va tai va, mes čia tarp tokių kalnų. Ir nieko nėra. Nieko nėra. Mūsų namelis. O ne. Paskutintas jėgos jau. Viskas. Nežinau, kaip jie ten, kur gale jaučiu. Keikia mane. Visi turbūt galvoja, kur aš čia jos visus atsivežiau. Oi, kaip aš noriu įsimaudyti. Tikiuosi, tas upelis eina pro šoną tenai. Okei. Paskutinis kilometras. Vargais negalais dėjom. Iki savo namelio. Iš tikrųjų dar ne visi, jau. Nu, tik tai Kazys, man atrodo, liko surėda. Žmonių nemažai. Žodžiu. Pasiimėm po vieną šaltą. 2 km aukštis. Oi, eisim toj vakariniauti. Vakariniauti ir į kambariuką ilsėtis. Ilsėtis ir to vėl nauja diena. Šiandien buvo tokia sunkesnė diena. Rytoj bus lengviau. Ok, lauksim vakarienės. Bet tai kokis ilgas uždelstas lipimas čia vardu galo. Ok, laukiam vakarienės. Žmonių daug. Mūsų stalas. Visi pavargė, visi laukia pavalgę, treis mėgos. Dengime, šiltis jame. Tai žodžiu, nežinau, šiandien turbūt daug jį nefumuosim. Šiandien laukiam, dėsim kada svalgyt. Sviubelį. Gerai, įsivilsėtis. Nori suvalgyti. Kągi, labas rytas iš Alpių kalnų, iš mūsų refugijų namelio. Oi, gerai įsimėguojam, šilta buvo visiškai. 12 žmonių mėguojo vienam kambarytai. Tai gan šilta buvo. Ir naktis buvo, nebuvo šaltas, iš kur 6 šilmos. 6 ryto. Jau biškį pašiuvo, tokie vaizdai pas mus čia. Mūsų namelis. Einam toj pusryčiauti. Ir 8 judam toliau. Tai dar biškį pafilmuosi gal mūsų tą kambariuką. Tai va čia atrodo aplinkui viskas. Saulė kyla iš po kalnų tenai. Vėl šilta diena bus šiandien. O tai va. Oi, ten turbūt tolumoje Šemunyksas matosi, Šemuny, iš kur mes atėjom vakar. Ką einam žiūrėt, kados pusryčių. Kažko man dar turbūt čia nesitikėsim. Bagetą kokį susūriu. Ir viskas turbūt. Mūsų chata, Ignas. Dar miega. Jau daudą valgyti. Žodžiu, tokia mūsų chata. Da domo da chata. Einam, pusišiauti jau daudą. Nu, viskas. Ruošiamės kuprinės. 10 minučių į kelią. Nu, myri, tik
taigi nebūk gailikas, dar pū, daugiau nei pusė yra. Šiandien sunku. Nu ką, jau praėjom apie 3 km gal, biškį daugiau. Gražiausių slėnių, Alpių. Palių upę einam, toj kirsim upelį. Ir va toj praeisim kažkokį irgi kalnų namelį, šiek gal kažkokie vietiniai ūkininkai gyvena. Pusė mūsų grupės jau tenai prie namelių. Ir prasidės kilimas į kalną. Gal dar čia upelį kažkas norės nusiprausti. Jeigu bus kaip galimybės. Kvapas jo, karvašužio toks. Tėviškis kvapas. Tėviškis kvapas. Va, iš nugaras tokie vaizdai. Ten man blankas va, visą laiką man matosi. Nu, biškis šalčiau. A čia refugi gal koks irgi, matau, yra kažkas. Šuo. Kažkokie mėgmaišiai, ja, čia ir kažkoks kalnų namelis, tai haikeriam. O gal ne? Taip, mum 3 valandas 20 minučių. Ok. Bet čia iki mūsų hato mes dar kilsim į kažkurį iš tų kalnų. 3 km aukščio. Good morning. Gamakėlis. Oi, čia su šniūrais, ta su malumsulė, turbūt namelė. Atskraidino, čia kreš, ar nežino. Kreš atsibiko pas mus jaunelis.
Nu va taip, va čia ir gyvena. O gal čia tie archeologai, kur tenai matėm praėjom. Čia gyveno, tenai nakasinėjo. Čia va irgi kažkokie grybėsiai. Jo, taip ir bus. Tikriausiai taip ir bus. Kas čia per saulės bateriją. Kažką krauna. Kažką krauna čia irgi. Butelis tavo atitraukęs klausį. Normaliai. Perekūrą matau. Daro. Einam praustis. Galima audyklą yra labai gerai. Mes ten kirsim kažkur dar upelį. Jeigu John Borna, tai gali prasigerti. Žinai, kur man įsigė tą. Į ten turbūt yra basinėlis jau čia. Ten kur išduktukas ir man atsistegė ir viskas iškritas ir tabakas. Nu toks va. Mini krakliukas su tokia mini vonia. Aišku, būtų gerai smaudyti, dar visi sako, kad biškai parengsti, bet... A paskui nebus tokių galimybių daugiau iš. O tai va čia. Tai dabar visi dar kas parūka. Atsipučiam ir judėsim į kalniuką. Vonia. Tai irgi gražu sakai. Su džekuzi visi. Ką, atėjom iki mūsų sankryžos. Visai kita. Dabar, kaip nieko, dabar ne? Kas čia laukia. Šitą užlypom pakilimą. Laukia mūsų valandą 20 į kairę į mūsų refugijį. Rašytas valandą 20 ten žemyn. Ir kažkur ten slėnyje. O dabar pusė žmonių, aš nežinau, sprendžiam. Mes einam į 3 km viršūnę. O kažkas eina, kažkas neina. Kur tas papa, šitas? Visvai. Tai žodžiu, spręsim, to žiūrėsim, kas čia ką daro. Čia pusė žmonių eina. O pusė turbūt neina. Tai turbūt biškį pietaujam gal. Pasistiprinam ir judam toliau. Einu pažiūrėt, kas ten per vaizdas. Oik tu. Eik tu. O. Kai čia gerumo. Aišku, čia per kamerą kai laik niekas čia nepersidina. Sniego pusnys kokių 5 metrų aukščio atrodo. Jo. Ir ten kažkur apačioj iš kampo mūsų antra nakvynės vieta. Pietaujam? Pietaujas. Patai, žiūrėkis, tu ten nelaimėjai. Ką prasidėjo, pas mums biškį toks va. Ekstrim. Su sniegu. Ir po biškį kopsim į mūsų aukščiausią tašką. Žodžiu, iš mūsų visos komandos einam 2, 4, 6 žmonės iš 13. 7 liko ir eis į namelį. Tai va, ne kiekvienam čia šitas žygis, tikrai jis nėra lengvas, pasakysiu, ir va, vietomis pavojingas. Ir čia dabar rugpjūčio mėnuo, tai čia dar tas sniego skaitosi, čia visiškai minimaliai, minimaliai. Marijai akmenai krenta atsargiai. Dar ir akmenis pradėjo ridentis. Ok, einam. Ok, ponai ir ponios. Užlipom biškį į tokią šiokią tokią perėją.
Čia šioks toks kalnas, šio poilsio zona kažkokia. Ir žiūrėkit vaizdą. Tadam. Aš čia pabūsiu 10 minučių. Nori, tai nori daryti. Iš ten kažkur atėjomės. Ir dabar mūsų kelias į ten. Nu, bet ukrinės. Na, einam dar ant kraščiuką, pažiūrėsim, kad gerai. Nežinau, nėra žodžių. Kai visą laiką. Ką čia be pasakysi? O, dieve. Nu ir Montblanas. Jo. Tai lipsim mes į 3 km dar. Dabar mūsų aukštis. Sekundėlę. Du, penki, kiem aštoni, tai dar. Oi, dar nemažai. Nemažai liko. Bet tai kas per vaizdai? Kas tai nenori ten susės, tu fotkinsiu tave ant ekrašto. Davai, einam nuotraukėlę padarysim. Ok, trumpa pauzė iš 2 km 800 aukščio. Čia kapuojam ką tik į tokią sieną. Marija, kaip tau žygis? Aleliuja. Aleliuja. Jėzau Marija. Žodžiu, čia belie kiek užkapuojam dabar. Nu jau viršūnė jau visai netoli, tenai jau čia. Nebus statumo. Du ledinai. Biškį atsipučiam. Atsigiriam vandenuką. A? Žiūrėk, antras ledinai. Jo, matėmės. Ir judam toliau. Šis matas ar ne? Marija kamikadze. Eik tu savo čia. Žodžiu, vaizdas 360. Bičiuliai, viršūnė, Ignas va užsijėmė sostą. Einam pažiūrėt, ką čia rašo. Nu, mes tai padarėm. 3 km. 96, ne? 3 km, 96 metrai. Aina, so. Yes. Žodžiu, į čia nėra jokio bariuko, jokio keltuvo. Kaip aš galvoju, man rodo keltuvo, bet jis kažkur tenai. Kita vieta kelia. O, draugelis, ką tu, sušalęs mažylis. O, neskrydo. Žodžiu, iš ten atėjom, į vaizdai tokie va, tokie va vaizdai, čia iš viso belė koks skardis. Tas tai, žino, kaip nukristas ledas. Tu, na. Atrodo, užliktum iš tikrųjų tai ir nukristas.
Na, o čia per žmogišką klaidą, nežinau, tyčia ar netyčia, taip gavusi, kad man liko kameroje sulėtinto režimo funkcija ir aš to nepastebėjau ir toliau iki vakaro ir dar netgi ryte taip gavusi, kad filmavau sulėtintam režime. Tai čia maždaug pasakau, kaip čia va, nusileidimas buvo į mūsų antrą namelį. Jis buvo gan status, dideliais akmenais. Buvo ir sniego, ir iš tikrųjų buvo gan pavojinga. Valandą laiko reikėjo leistis vien tokiais akmenais. Mūsų pusė grupės štai jau nusileidė buvo per pietus kažkur. Jau čia įsikūrė, pailsėjo, įsiskalbė. Tai mes taip pat prisėdom po savo ilgo žygą atsigerti gaivių gėrimų ir toliau eit tvarkytis reikalus. Po to laukia mūsų soti vakarienė. Čia dar rodau, kaip va, nudėgiau vėl saulėj pirmą dieną. Vakarienė buvo tikrai soti. Vakarienę vėjom miegot į savo kambariuką, kur buvo labai karšta. Ir buvo tikrai neįmanoma miegot. Na, o rytas vėlgi toks buvo labai gražus. Atsikėlėm 6 ryto. Papusryčiam. Ir ruošiamės toliau į mūsų kelią. Šitas namelis tikrai buvo labai gražiai vietoje tokioje. O kaip matot, rytas, saulė kyla, viską apšviečia taip maloniai. Ir trečia diena prasidės jau netrukus. Čia leisimės toliau slėniu, palei upelį, link pirmą mūsų miestelio per 3 dienas. Nu ką, 8 ryto, viskas pagal grafiką. Pajudėjom. Pusryčiai suvalgyti, ne? Trečią dieną prasidėjo. Pusryčiai vėl tokia nekokia. Reikės biškį kalorijų prisidėti miestelėje, kuris už 2 valandų kelio dabar. Kestas pirmas jau išbėgo. Va tokie vaizdai dabar iš pačio ryto. Ir judėsim kažkurį laiką slėniu, palei upelį turbūt. O paskui vėl sukilimai, kaip mes mėgstam, jo? Oi, dėlinam! Nu, vis leidžiamės palei upelį, nuostabių slėnių tokių. Jau darosi gan šilta. Karšta, jau. Karšta. Šiandien aš jau su ilgom rankovėm, nes nudegiau vakar taip normaliai. Va. Dvi dienas nudegiam. Tuo ir esim pavėsi ten gal, atsigersim vandenuko. Va taip va, iš galo atrodo mūsų praeitas kelias. Čia prieki didžiausi kalnai. Oi, patelį gal. Vos nenuslydau. Upelį taip ir neįsimaudam dar. Gal šiandien išeis, nu. Dainiu, sakau, gal šiandien upelį išeis įsimaudyt, nu negalima taip išvažiuoti, neįsimaudysi. Nu reikėt, jau norėčiau aplamai įsimaudyti. Nu, nes aš ką dabar be reikalo vežiausi maudymus į švortus. Aš švortų nesivežiu, ne? Sutriusi kaip maudyti. Nu ką, potencialiai turbūt radom maudynių vietą. Ir kokia ta vieta. Žiūrėkit. Bum, čia toks skardis. Upelis pareina ten iš kalno. Ir čia užmatėm tokį basinėlį, vos ne džekuzi vonę. Na, einam. Nu, ką darot? Jau jie potkinas. Matas, kad dugne.
Nu va, tokia večikė. Labai liuks, manau. Aišku, čia įlysim ir po minutės sušalsim kaip pingvinai. Ten va irgi tokia vietelė. Nu, kas eina maudytis? Aš einu maudytis, bet aš nešlapinsiu tų kelinių. O, iškelk vieną. Nu, vis taip. Žiūrėk, iš čia toksiai krūklys. Vau. Puntuko akmo. Iški didesnis, turbūt, nei puntukas. Ir bėga žemyn, viskas bėga. Ja, pirmas pašau. Ai, ne, Ignas visi maudė, jo. Oi, darai. Nu, vaikai gerai. O, kas sekantis? Ai. Atsikliavo. Gal man lys ten, ai? Nu, ten žemės, mačiau. Nu, Anatolijau, parodi, ką moki. Pagdali. Dabar rėksiu, daug rėksiu. Vietai ir jo. Aš palauksiu, po kurio turiu pribuosi. Makaulė atsivesink. Makaulė. Dar kartą primename, kad šitas upelis teka iš ledynų. Nu, tikrai. Prakštintis niekas bet. Jis iš ledynų ir teko. Ir Emilinis, plika rūra. Simba, žinai kaip. Liūtas karalius. Leidžias kultus tikrai pane. Emiliukas o simbalą nuėjo nušaldyti. Pusė komandos pabėgo, tai liko neįsimaudę. Kaip Ignai? Labai gerai, jo tie faitai. Mes pabūnės tokio. Gerai, svajojom 3 dienas. Nu, įsimaudžiu, bet tokią vietą pačią geriausią rado. Nu. Gerai, reikia persiengti kažkaip padžiaut dar šortus biškį porai minučių ir įdėsim. Nu ką, atsigavinam labai puikiai. Puikiai. Taip svajojom, įsimaudyt. Nameliuose niekur dušų nėra, ten tik kriauklė, nusiplaut kojas ir pažasis. Ir judam, ką, judam toliau dabar žemyn, vis žemyn, per miškelį dabar tokį. Takas vis eina toks akmenuotas. Nelabai patogus, bet ką padarysi. Tokie tie žygiai būna. Bet dabar gerai, kad nors pavėsio daugiau bus. Ir kokią valandą liko iki miestelio mūsų. Pirmo. Ten bandysim kažką rimčiau gal pavalgyti. Dar kažkas kažką nusipirks gal, ko trūksta. Ir bėgausimės toliau savo žygą. Nu pažiūrėkit, ar negrožis. Vos ne visą laiką leidžiamės palei tą upelį miškais. Užsite šiandieną turbūt. Jūs norisi kažkur stot, fotkinti, filmuot, kažką daryti. Vaizdai nerealis. Šiandien biškį įdomiau, jo? Haikas labai patinka. Haikas mano. Mano variantas. Grandinės kažkam. Čia gal vanduo labai pakyla, kad pasilaikysiu, paskui vandeniu gal kartais vaikštį. Apsemtas tiltas būna. Susitikom antrojo grupės dalį. Jie čia va maudėsi. Čia netgi geresnė vieta iš tikrųjų. Ką darai, ką darai? Atsirdykia, dėrškų kelią.
Atėjom iki miestelio. Bet valgį dar nieko neduoda, 11 valandų. Pusė 11. Ten duoda laus, ten vieni atsėdo atsigertų, čia užėjom į kažkokį. Sakė, už 10 minučių atvarys duos, gal su muštiniu. Tai vis šis tas. Maris kaimas, ten traukinių stotys. Labai atpaudinimų kaimas. Ten kavinė, bet irgi uždaryta. Žodžiu, su maistu čia ne kažką. Nu kaip, ant pietų duos. O, meniu. Va, meniu duoda. O čia iš tokios kelio ir vagonėlio trūt. Nu, pažiūrim. Samuštiniai 7,5, 6,5, salotos, itališkas 8. Tartiflete kažkokia 10. Planche sandera 19. Kas čia ta 19? Nu, žodžiu, toj. Salatų yra. Sandvičių. Už 19 kažkas rimčiau turbūt ten. Sausage. Va, katinas per langą ten sėdė, kur žiūri. Nu va, valgyti visai neblogai čia duoda. Sumuštinis didžiausias salotų, dar šalto už 20 eurų. Labai faina ta padėlė. Nu, ir mes kokį čia bizniuką padarysim, kiek čia mūsų žmonių. Visos dienos išparduos savo maistą čia per valandą. Nu ką, ragaujam. Skanaus. Sakai, paskutinis? Nu ką, paskutinis pasispardymas. Kitas mūsų autobusas. Užsipylėm vandenuką dabar buvo, įsimėtėm šiukšles. Ir laukia mūsų šitą sieną. Nu, kažkur pusiaukelio kalno. Yra aikštelė tokia. Atsivirė vaizdas į du ledynus, va vienas antras. Vienas kažkas pendant, kitas lugnanė. Ten kažkur slepiasi Montblanc'as. Nu, mes užlipsim vėl, jį matysim šiandien. Dar liko kokie 300 sukilimo. Kiek 300 tik sukilo? Ne, liko gal 300. A ten mūsų kaimas tas? Toliau biškį ten. Buvo 500. Nelynio, Anatolijau, pasirink. Einam čia į apačią. Aš sotas su muštiniu. Čia baigėsi mūsų geresnis takelis, o ne? Jau sukomės į kairį. Ką, einam jau tiesiąją mūsų paskutintą, turbūt. Link mūsų namelio. Ir vėl vaizdai nerealus. Galio kokia. Štai tokio einam. Kalno pakraščių. Montblanc'as priekį. Čia toks šlaitas žemyn. Ledynai. Grupė mūsų vėl išsitėsė. Įsiskirstė į tris dalis turbūt. Mes keturi dabar gale. 4-5, dar du priekį. Ir kas dar yra? O, jau pietus ne pagal grafiką. Pa pietus biškį vėloja. Pusė trijų. Bet taigi valgėm mes tenais, apačiuoju. Man jau viskas susivirškino. Jau tolumoj matosi mūsų paskutintas namelis. Bet tai kai jam čia turbūt. Jeigu ten tikrai jisai, tai čia bus pats geriausias namelis. Nu, aišku, jisai ir brangiausias. Dėl to turbūt. Biški vėjuota čia, tai jeigu garsas biški šnipščia. Sorry. Bet dabar jau tikrai paskutinė tiesiog žemyn ir jau sukilimo lygtai nebebus. Tai jau net nežinau dabar tos pietus, o ten gaminsimės. Jaučiu, kad ten. Valgysim nebevertą gal netgi. Turbūt tenai pasigaminsim. Ir paskui lauksim vakarien. Nu ir po kažkokių tai 8 valandų.
Mes pasiekėm savo paskutintą refugį. Gavom po vieną šaltą, kuris kainuoja nei pigiai, nei brangiai. 7,5 euriuką už 0,3. Ir ką, už tai ir atšvenčiam. Nors dar čia ne pabaiga, dar rytoj žemyn leistis. Žinčin. Tarp kitko skanus alus. Bet galiu pasakyti, skaniausias gėrimus bėlė kada geras. Šito vaizdo po tokio nuėjimo. Pargausiu, tarausiu gerai. Nu ką, sulaukiam vakarienės, ką duoda? Duoda vėl nieko tokio mandro, bet man atrodo visai neblogai. Joniui tik tai, kai jis vegetaras vietoj hamo salotų įdėjo. Lagi šrubą. Gerai, tai skanaus visiems, skanaus tenai. Kečupo netišė. Einu paprašyti kečupo. Labas rytas. Ką mes pirmieji prie stalo jau. Su Daniuku pasritukam. Nu, kai visi laik standartiškai čia Prancūzijai. Sausiai pusičiai, bet šiandien davė krosaną šiltą. Tai va. Pirma naktis, kaip įsimėgojau, labai gerai. Ir kaip čia visai. Gal tas nuovargis bičiai toks trečios dienos davė savo. Ką ir oro šiandien, ne kažką jau apsmetų, bet jie kažkokius griaustinius praneš. Žiūrėsim, kaip čia bus. Bet čia viskas vėliau, dabar pusičiaujam ir paskutinta diena prasidės neužilgo. Tai va, mes gyvenam visas naktys va tokiuose kambariuose, hostelio tipo. Daug lovų, čia va mūsų visas kambarys. Nu ten keli dar užsieniečiai. Ir va toksai vaizdas iš lango. Va, į Montblaną. Ten dešiniau. Biški šiandien apsiniaukia. Nieko tokio. Ką, šokam į batus po biškį, einam į lauką. Laukiam visų ir judėsim po biškį. Čia biškį kai kurie žmonės jau pavargė, tai leisi su keltuvu žemyn. Žodžiu, nu ką padarysi. Va, kaip galit pastebėti, kaip esu įdegęs gražiai, matot, va, kalnuose kaip galima įdėgti irgi. Su skarelė, va, buvau vakar, tai taip ir įdėgiau. Nu, nieko, šiandien eisiu taip, bet šiandien saulės nėra. Gal jis įlygins biškį kažkiek, nu, žiūrėsim. Nu, va, be 10:08, kaip ir planavom, taip išėjom, net biškį anksčiau. Pusę bandos važiuoja žemyn su keltuvu. Tinginiai šitie. O mes po biškį judam į priekį toliau. Oras lyg pagerėjo, lietaus gal nebebus. Ir žadėtų žaibų griaustinių. Taip, kad jaučiu reikės ištrūkę nusimti toj. Čia įdomesnė atkarpa tokia. Visur šiai įdomios, vieno iš kitai įdomesnės. Varau šiam be lasdų. Be lasdelio paskindą dieną, tai tikras pro. Va, taip čia. Gražu. Nu ką, užlipom iki kavinės, kuri vadinasi Altitude 2000, o pasirodo, jinai dirba tik nuo 11, dabar turim 9:30. Čia kaip tik va atėjom, kur parašutistai visi šoka nuo kalno. Leidžiasi šamunyksio. Nu ką, tada nieko nepadarysi, laukiam Kazio, ten kas atsiliko, Marija,
Surėda ir judėsim žemyn, toliau visi tada. Atsigersim vandenuką. Va, vėl gelbėtai turbūt skrenda. Jie čia turi darbą, jaučiu. Ką, nusprendėm patys čia papietausim, užsipilsim paskutinius savo maisto davinukus. Čili con carne. Nu kaip papietausim, čia tokie pusštukai, Henry. Kas jis dar visai eina, niekaip nedaina iki mūsų, čia laukiam 20 minučių. Ignas dvigubą žiekšaus. Tai Ignai darbą neatsikirdama. Kas nematyt, kaip vyksta šolis parašiutų nuo kalno. Va, toj bus galimybė pamatyti. Va, ten vieni ruošiasi, turėtų toj kilti. Kažkaip labai sunkiai ten nubėgo. Galvos, spainio, kojinis. Kojinis, kojas. Tai va, tai vasibėgė ir skrendė. Nu ką jau, pusę kalno nulipom kažkur. Po biškutį mūsų žygis jau visai pabagaina. Liūdna jau. Kažkaip atrodo, tai šiam kilovą ir praėjom. Visiškai atrodo, dar eičiau 60. Keturis valandžykės šiandien prasėjom ir štai keltuvai, nameliai, nuo kur viskas prasidėjo, mūsų trasa. Bet dar mum iki mūsų viešbutėlio apie 20 minučių, tai dar kilometrai biškis suksis. Tai va, kas čia pirmieji mes va, nusileidom. Vida, Dainis, Kestutis, Ignas ir aš. Ten pusę su keltu nuvažiavo, o dar Kazys, Marija ir Reda eina iš paskos. Turi geležį. Ką einam po vieną šaltą? Mes jau nusileidom. Po vieną šaltą priklauso dabar jau. Gal net po du. Na, turim gerą pūznį dabar. Kas ką? Suvenyruosim. Žodžiu, kas ką nori, tas padaro. Laisvadienis. Nu ką, kebrikiu, šitą mūsų kelionę, ne? Jė, baigėsi. Vėla, bet baigėsi. Baigėsi. Aš ar riedas krostų. Bet čia va 60 km mes nuveikėm. Buvo verta. Eitame dar 60. Jeigu laiko būtų. Aičiu. Aš eičiu iš tavo tiesiog. Apsiperkam biškį vėl. Čia dabar tas moments, kai ten tos laikus suspaudinėjai. Į masažiuką po jį nainam ir to vėl. Nieko nėra skaniau. Į greito, jau. Nu kągi. Gavom kambariuką savo paskutinį. Toks biškį bardakėlis. Dedamės visus daiktus po biškį. Biškį suvenyrų, biškį lauktuvių, kas ką pirko. Žodžiu, ir ką įsim, biškį dar pasidėt, pavakarot. Rytoj pusė šešių kažkur keltis. Judėsim į rostą, visok, kronės baigėsi, naikai baigėsi, gaila. Bet ką, padarysi, eisim praėjus kalnus užkariaut. Tai ką, ačiū, kad buvot ir iki greito.